интересно придерживаться. Tai čia per mane dabar problema. Ne, ne, ne. Tai jūs ir rūpinė. Tai aš vieną galim palikti. Tai aš tada taip būna. Aš suprantu tada tiek. Ne, pergyvenk, būsi stebima. Tai jeigu jau leidžia, tai judu prie mėje plaukia, pa ne? Visą taisyklę tokia reiškia, stengiasi sėsti, aš visuotų, tai koja ant to pečių, ant gargazo reiškia. Dar, va, va, dabar jau bus. O tu nenori juos irklą ištiesyti? Ne, kam. O tai jūs ne ežerų plauksit, tai ne ir prasmės, o parodytum tai. Reikia pratytis iš karto, ne? Supratau. Kaip mokytojas bjaurus būtum, labai griežtas. Teisėjas sakė, kad ne aš nematau jam jokios kaltės, o va. Gauja visa, kad tu grėjų pasakė, kad reikia. Tai viskas. Taip, pirma baidarė. Ai, čia fotoaparatas. Čia mes jūs, kad visas pasaulis matytų jūs. Tomas. Per aukštai tavo liemenį kabo. Mane praeitą kartą iškėlė šitokią liemenį iš valties. Aš jūs galiu nusimti. Gali nusimti, bet žinai, jeigu šaka užkabintų. Va, ką nors viskai. Ne, čia labai, čia bus, yra YouTube. Dabar pasuojam. Komentarai jūsų. Labai smagiai pradėjom. Malonu matyti jūsų. Paket. Taip, paskutinis ekipažas išplaukė. Visa valdžia plaukė. Visa valdžia plaukė. Tai mes, nu aik dabar, aik, drąsiai, va, nu blamba tai, kai voveriai. Dar sniego yra, ledo. Dar ledo yra. Ne. O. Taip, ten ar žiūrėjau. Aš tada nėra laikos čia.
Daugiau jėgos reikia. Taip, atidarė vartus. Kažkur tai uždarys. Kažkur tai... Taip, jį reikia pralengti dabar, sako visiems. Ai, vieną pagalį paleido. Plaukiam, plaukiam. Taip, labai poniškai praplaukė. Galvas pakeltas. Я не знаю, что это я.